Labą dieną. Taip, prašau klausti. Noriu paklausti abiejų. Lai kandidatai dabar pasako angliškai tą, ką aš paprašysiu. Jeigu mane, ne, prisiekiu, jeigu mane išrinks Lietuvos Respublikos prezidentu, būsiu vienodai teisingas kiekvienam Lietuvos Respublikos piliečiui. Ačiū. I'm so sorry, I'm not going to answer to your question because you're living in Lithuania and our language is Lithuania. I'm so sorry, I'm a political, I'm a president and official language is Lithuania, not English. Taip, ponas Žemaitaitis sako, kad jisai yra Lietuvos gyventojas, nenori atsakyti šį klausimą, nes nori kalbėti valstybinę kalbą. Ponia Mazuroni, gal jūs atsakykite, būsiu vienodas teisingas visiems Lietuvos žmonėms? Vielleicht möchten Sie mir etwas auf Deutsch zu sagen? Vielleicht können wir weiter nur auf Deutsch sprechen, aber nicht Englisch. Ich weiß nicht, warum wir wollen Sie auf Deutsch sprechen, aber nicht Englisch und vielleicht irgendwelche andere Sprache.